Visam pasaulyje tas koronavirusas, pandemijas, karantinai, visų verslai tik tais bankrutuoja. Nu, į čia susitinkė du draugeliai tokie. Irgi verslininkai, jie būtų subankrutavę. Nu, išnekučiuoja, žinai, apie reikalus. Nu, gerai, sako, Petrai, nu tai, ko musiminėjai, ką veiki? Nu, tai bandau čia po biškį užsikabinti kažkur, bet nieks neišein. Nu, tai, ką sugalvojai? Ai, nu čia, žinok, viešnami sugalvoti daryti. Nu, seminėjai, po biškį judu dirbu, žinai. Uik, tu tai, blėt, sujebysa, girdau, tai kokias kainikės pas tavi? Nu, ką kainikės, nu ten, oralinis 100, analinis 200. O girdėjau, tai klasika kiek? Nu, klasikos kol kas dar nėra pas mane. Firma nedidelė, žinai. Aš kol kas tik tais viens dirbu. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.